mūsų medicininė misija Filipinuose jau eina į pabaigą. Ryt paskutinė misijos diena ir prieš paskutinę dieną norėčiau pakalbinti Ričardą. Ričardai, kaip vertini mūsų misiją, kaip manai, jeigu pavyko, kokios tavo būtų mintis apie tai? Nu, tu paminėjai, kad medicininė misija, bet iš tiesų tai yra dar tas toks nedidelis prikabintas traukinukas tarnavimas vaikam. Aš džiaugiuosi, kad šį kartą Liepa yra su mumis, jinai pasijungė tai ir patys filipiniečiai irgi prisijungė tą, kad vaikai, kurie ateina, kad jiems irgi būtų patarnauta, su jais parodytas jiems dėmesys. O šiaip šitą misiją, man atrodo, jinai pavyko, nepaisant to, kad galbūt mes prisiskaitė įvairių istorijų ir įvairių knygų, truputėlį romantizuojame. Pačią misiją, man yra tokia labai paprasta, būtinė, tokia atrodo, palauk, nieko neįvyko, iš tiesų, tai va taip ir vyksta misijos. Tu jau antrus metus važiuoji į Filipinus, antra tavo kelionė, tu jau pažįsti nemažai žmonių, tas pačias vietas, kuriuose vyksta pagalba, kuriame teikima pagalba ir taip toliau, tai kodėl tu grįžti antrus metus iš eilės? Na, gal pradžioje tai buvo, grįžtų dėl to, kad nepadėjau taško po pirmos kelionės, nepasakiau, kad jau, nu jau daugiau tai niekada, nu nes, net ir po to vis tiek žmonės grįžta, bet to nebuvo, nes nu galvo gal kada nors. Ir kitas dalykas, turbūt svarbiausias, kad buvau labai aiškiai ir labai asmeniškai pakviestas, kai vadovė su Jėger atvažiavo į Vilnių ir mes sėdėjom kaviniai, šokoladiniai ir jis tiesiog su ašarom akyse kvietė ateikit padėti. O kaip tu jautiesi, Liepa, būdama į tą kelionę? Gerai. Gerai? Čia taip filipiniečiai rodo taip. Jis išmoko jau kalbėti. Gerai jautiesi? Apie tikai čia? Ir taip kilnojamas tas santykis, tai reiškia taip, taip. Taigi tokie mūsų įspūdžiai iš šitos kelionės ir laukia paskutinės misijos dienos. Ačiū.